Ой, опыта. Ух ты. Кашка серба. Блядь, what? What? What на? Kad jūs tie vapiai išleidžiu. Nežinau, ką daryt, bičiuk. Skautas buvo, šortė skautas buvo. Nice! Pareportis, bet nu, tas high openas tokį šovį, kad belė ką. Už tavas, už tavas. Būdės tam. Ble. Bodė. Yra mūsų dygultas MG. Kaunai, kas bus HLTV top 19, top 5? Top itakas? Simple pateks vis tiek, device'as tikrai pateks. Simple pateks. Zaigų pateks. Trejetukas aišku. Niko man atrodo nepateks į to 5 šiame. Nelabai ką jie pasiekė su feizais. Tai vat Niko tikriausiai misins. Kaip jisai taip mane prifairino? Aš jį reportinsiu for fun. Fuck this guy. Einis nakui kažkoks neaiškus. Va, grįžtam prie tos minties, jo, Niko čiu nebebus. Pastaruosius 2 metus buvo top 3 tukė, aš nemanau, kad jis bus top 5. Zaivu bus top itakė. Kažkas dar iš Astralis gal, bet not sure. Elektronikas buvo praeitais metais ketvirtas, man atrodo, ar bus šiemet top 5. Irgi nesu tikras šiaip ar toks sėkmingi metai buvo Navi komandai. Reik pagalvot. Ai, kažkas iš Likudų, manau, gal patektų. Kas čia tokie buvo žiūri, maladėts. LG buvo neblogi metai. Vienu momentu, kai jie tada laiminėjo. Kas dar tokie? Ai, Nefas. Bet nie, nebus top 5. Nefas, LG. Nebus. Gal LG bus. LG vienu momentu buvo labai sick formoj. Bet nežinau, ar jis tik bus gal koks 6-7 šiais metais LG spėjo, bet ne top 5. Dupri? Gal Dupri? Gal Dupri šiemet gali būti to 5, 5, jis praeis metais buvo 6 ar 5. Tai va, ką man apie flushą, tai va iš fanatikų kažkas irgi, manau, gali. Krimzas top 10 gali pramušti visai kažkas, ai, Brolanas tikrai top 20 pateks. JV gal net gaus top 20, nes jis vienu momentu buvo visai gerai lošintis, vat kada jie pasiėmė tam Dreamhack'o masterį. Tai nesu tikras. Bet gal ne, gal perdėdu JV, gal nepateks. Jis pats Krimzas, nežinau, ar dešimtuką gaus. Bet jo, penketą suderint. Midė normalus. Midė flashas. Midė, yra midė. Nepušink, garažį, nepušink, atsitraukink. Nepušink, atikis. Aš nepušinu, aš gerą kampą pasiimus. Na, blogai. Sekundė gali būt. Breezas top 5 gaus. Na, kažkas turėtų iš Evil Geniuses. Pasiliks gauti, jeigu gaus. Šortas. Kaip jis sakė, pagal. O žiūrėkit, asistą dar gavau. Kažkas turėtų gauti iš Evil Genius komandos. Tikrai ne Tarikas. Čia faktas, tikrai ne Tarikas. Šortas nėra, nu. Breezas. Kas dar ten tokie palošė? Ethanas čia buvo pastarį, turnyrą neblogai varė. Ką guvai kalėdų progą, Edvinai, daug nesąmonių, apie kurias aš net labai nesidalinau, labiau skyriau jūsų interesam. Zaivu bus pirmas, gal su epicenterio pergalė, galbūt. Iš mano sportų dar kažką reiktų paminėti, kad kažkas į top 20 turėtų prasimušti. Bet, nežinau. Sudėtingi, jau HLTV tas... Vienas iš direktorių ten rašė, kad šių metų top 20-ukas žaidėjo bus vienas įdomiausių ir sudėtingiausių. Nes žiauriai tokie crazy metai buvo, nes ir Astralis buvo kaip ir era, ir Likudai turėjo savo runą, ir NRG porą titulų pasiėmė, nu, tipo Evil Geniuses, ir Mouse Sportai pabaigė metus crazy. Žiauriai daug gerų situacijų, geimų, visko, tai nežinau. Plus reiktų atsižvelgti, kad Astralis nesveiki, bet to pačiu tu negali tiesiog duoti 5 žaidėjim pirmus top 5 statusus. Aš manau, kad, pavyzdžiui, koks Gleivas šiemet gali ir nepatekti į top 20-uką. Praeitais metais lygtai jis gavo poziciją. Kokį ražį. Ar negavo dabar galvo, gal negavo, bet ne visi gausi. Tas pats Zipeksas nebuvo toks amazing kaip 18-ais su savo klatšais, man atrodo, netokia gera statistika buvo. Magiskas gaus tikrai vietą, Magiskas labai gerus metus turėjo. Tikrai pateks į top 7, neatsakyčiau drąsiai. Magiskas. Tikrai kėrinų momentais Astralis, jaunas, bet labai kėrino. Nes device'as turėjo tokių ups and downs momentais. Beikinu, kurą.
до лонга, до лонга, до лонга. Бег, бег, бег. Спексим. До лонга. Бег. Плантас, плантас, плантас. Пожалейте, ты смаш орта, дикой. Дикой. Бандил. Найс. До шорта. Сайта, ман, продаю. Пуш на шорта. Пиздец, сайтетес, ахчуос. Помиршу aš apie jų. Keniesas? Ne, Keniesas negaus top 20, sorry. Sorry, Keni. Ką jis laimėjo, first of all? Buvo porą antrų vietų. Baigi turnyrą su Champions Cup'u, bet Keniesas negaus tikrai ne. Keniesas, pamirštų jau. Iš avaperių, man atrodo, nes tipo Guardianas yra vienintelis žaidėjas visose topuose buvęs HLTV. Ir Guardianas šiemet negaus. Guardianas negaus šiemet top 20 be šansų. Jis žiauriai prastoj formoj. Iš avaperių va device'as gaus poziciją. Kas dar iš avaperių gali gauti? Jis pakurės kaip simple, zaivų ir avaperiai, bet aš ginčičiaus, manau. Jie nėra tokie grįni avaperiai. Bau kalnas. Sorry. Matas sako, skrimas kur? Tu man pasaky, kur skrimas yra. Pasaky, kokioj komandoj skrimas yra. Ir aš tada galėsiu gal pasiginčyt. Ar jis gaus top 20. Nu, wow. Padašti. O dieve, blėt. Skrimas net nežaidžia komandų, hebra. Apie kokį jūs skrimą šnekat? Skrimas net nežaidžia niekur. Tai ką jau kalbėt apie kažkokį 20 ranką ar vietą. Esperanto tikrai negaus top 20, pamirškit. Lietuvojas gal geriausias žaidėjas. Niukė šiaip irgi neblogoj formoj. Labai. Bet anyways. Bimas šiaip irgi labai rimtoj formoj. Tai... pasiblokinsiu, numirsim. Neskubėjau. Sako Faronas, aš gausiu, nes aš avaperis. Sako, tai aš ir klausiu, kuris yra nesdingęs. Jis niekur. Streamina, nežinau, kažką daro, veikia. Niekur, jis buvo gamer lygione, bet tada komanda nusprendė statyti švedišką skuodą ir išmetė jį. Nors jis neblogai žaidė. Tai varma, varma. Varma, varma. Matu flash atsivinkė. Aik, na, kui time, pizdės dar per... per supistą flashą! Per supistą flashą nupis... su P9! Ir po to dar antrą kilo pagauna, nu, sukos, blėt. Čia tipo vadinasi comeback'as. Comeback, comeback'ina. Comeback'ina, blėt, su P9'iais kurvos. Kodėl Skrimas niekur nelaušė iš gerą žaidėją? Supranti, jam sunku pritapti Skrimui. Aš sakyčiau, nežinau, jis visą gyvenimą su prancūzai žaidęs, jeigu neklystu. O prancūzijoje kaip ir biškiai krizė yra su CS'u, tai su kuom jam asociuoti, su kuom jam žaist. Pagal jo dar play style'ą, Skrimas yra star player'is, jam reikia komandą aplink jį dėlioti, tai čia gan didelis reikalavimas. Nelabai kokia komanda nori tai daryti. Jeigu pažiūrėsite naujas susirinktas komandas, ten tiesiog toks vidurkis yra žaidėjų gerų. O Skrimas akivaizdžiai yra tas aplink, kurį reiktų dėlioti ir, na... nelabai yra gal žaidėjo ar ko, ar noro organizacijų, kurios tai prizikuotų statyti komandą aplink. Anyways. Vienas pasilikit, pašaudykit. Longe būna visą, man atrodo. Davai per bolerį gal pika, kur jūs esat. Ei, spekse, ei, ei. Na, šiuo savaitą. Tupėkite, tupėkite. Lens, not short. Slamas, kas jis slam. Nu, pizdės, blėt. Pizdės, nach. Neturiu žodžių. Čuvakas, net garsų, bet daug neleidžiu. Montepas po Montep, ką manai apie OG? Tai aš jį turėjau menį dabar OG komandą. Kur surinko Wilde, MBK, kas ten, Alexi B. Visi tokie... nėra tokių superstar player, aš paskaičiau pas jos komandą. Ir va tokia komanda gali turėti rezultatų šiaip visai ar kažko. Tai va įdomu, nes jeigu tu drinksi tik tais aplink vieną, tai nežinau, nežinau. Plus jie net pasiėmė vieną tokį visai naujoką Britą lygtais ar ką ten, avaperis Maidenas ar kas ten pas juos. Koks ten jo vardas ir... tai irgi parodo, kad komanda tikrai brandi ir supranta, kad negali būti feizų lygio, o ne sąmonė, kuri visiškai neveikia. Tai yra Cold Zera, Niko, Olaf Meisteris, ten visi tiesiog fucking star player. Vapšė neveikia komanda, absoliučiai, tiesiog turi būti kažkokie paprastesni žaidėjai, turi būti kažkokie, kurie neims kilo ar kažką darys.
Mantu, sorry, pamiršau, jo, ne Maiden, o Mantu. Jis visai šiaip maldės yra. I B. Bet Skrimas yra daug komandų buvęs, visas tempi tame ir esmė. Seniai, aš jūs sakau, kad Skrimas yra star players. Jeigu rink komandą, reikia turėti omeny, kad Skrimas vėl bus tas, kuris tempia. Bet čia yra didelis, kaip sakant, vabank. Ir jeigu rink visiškai naujo komandos tą idėją, nu, sakau, nenori to daryti organizacijos. Sorry. O jeigu Skrimo paklausius, kuom tu nori žaisti, aš abejo, kas turi variantų. Ir, nu, karočiai, prasidėjo nesukalbėjimai. Let vaikšto, pizdukas, nu, nevaikščiokit. Longas. Longas, longas, longas. Geltonas paspauskė, jis žiūri balkoną. Jis žiūri balkoną. Yra dar vienas ir... Kito. Longia, longia. Vienas longia, kur... Einam B, einam B. Jo, einam B, einam B. Blet, ką žuo. Einam B, tai tu ir pasilik faking. Jie tikrai šiuo ateitins, aš beveik garantuoju. Čia vienas buvo. Nebuvo nieko, blet. Davo big rotating. Plan, plan, plan. Nu. Jo, jie jau avos nebuvo. Dabar jau rotating mėlynas. Arbi, probam. OG top 30. Nu čia biški nesąžinga. Tik ką komanda atėjo vienam turnyre, gavo invite ir dabar yra... Man, man. Realiai yra 27 komanda. Minus šiam. Minus šiam, nice, what the fuck, čivakas, Krygo spray kontrolą su skaupu, what the hell. Beleka. Beleka, apiso. Jam, gal dropas praversta man. Vėl su gali lauryt. Kaip vertini Cold Zero? Atsakysiu taip, pervertintas jis biškį yra. Pervertintas. Nu, ne brazilų ir ne. MIBR kontekste, va dabar, kai jis feizus atėjus, akivaizdžiai, jeigu žinot beje, kokiom sumomis ten atėjo, milijonais ir panašiai, jis yra pervertintas. Jis yra brazilų legenda. Aš manau, jam reiktų ir likt Brazilijoje su brazilais ir panašiai, jis ten į Europos ar kažkokias mix komandas, nemanau, kad jam lemta. Taip pat jam reikia gero in-game lyderio, jam reikia Fallen'o at least ar kažkas tokio. Ir tiesiog, jis tada žibės, jį reikia pastatyti vietą, jį reikia suprast, mokėt ir... Nežinau. Aš jums pasakyti, aš nesidžiaugiau, kai jis atėjo feizus. Man tai buvo nesąmonė, aš toks sakau, what the fuck. Feizam reikia game leaderio, o ne dar vieno Niko, nežinau, lygio dalyko. Pats, speksi, paprašyti. Aš labiau Fallen'ą mėgstu, jeigu iš... Iš tų brazilų. Fallen'as, avaperis, protingas, in-game lyderis. Su daug patirties. Parlaberi. Boksikas top 10 vaidokas klausė. Kažkas iš mums bortų tikrai bus aukštai reitinge. Bet... Plečinu? Blet, lipo čia. Jis atsita. Kažkur.